Sveiki, esu Vaidas Milikauskas, projekto Gerovė be streso autorius. Jeigu tu šiuo metu žiūri šį video, ko gero esi vienas iš tų, kurie nusprendė savo gyvenime kažką pakeisti. Tačiau dar neradai būdų ir galimybių, kaip tą padaryti. Nežinai, nuo ko pradėti. Puikiai tave suprantu. Pats prieš 15 metų buvau tokioje situacijoje. Kai suvokiau, kad visuotinai pripažintas gerovės receptas baigti vidurinę, įstoti į aukštąją, baigti aukštąją, susirasti gerą darbą, daryti karjerą ir išeiti į pensiją nebeveikia. Pats savaime aukštos mokyklos diplomas nesuteikia jokio pranašumo ieškant gero darbo. Sodra jau nebeužtikrina orios senatvės. Sveikatos apsaugos sistema tiesiog pavirto ligų gydymo industrija. Ir žmogui, kuris nori tiesiog išsaugoti gerą sveikatą arba ją susigrąžinti, praktiškai nieko negali padėti. Šiuolaikinės technologijos, tokios kaip internetas, mobilus ryšys, sugriovė daugybę geografinių sienų. Dėl to mes vienas su kitu galime susisiekti, būdami praktiškai bet kurioj pasaulio vietoj. Bet būtent dėl to mūsų viduje atsirado kažkokie vidiniai barjerai, ko pasekoj mes netenkame gebėjimo nuoširdžiai gyvai bendrauti. Štai šitos 3, mano nuomonė, labai svarbios sritys ir yra prioritetinės projekte Gerovė be streso. Mes kursime verslą, pajamų šaltinius, be rizikos, be streso. Mes sieksime sveikatos, geros savijautos, be skausmo, be pašalinio poveikio. Mes ieškosime savyje tų vidinių rezervų, tų paslėptų lobių ir juos suradę panaudosime juos bendram labui. Aš žinau, kaip tai padaryti. Turiu didelę patirtį ir kurį laiką jau pats taip gyvenu. Todėl ir atsirado šitas projektas, kad aš noriu pasidalinti su jumis tą informaciją, tą patirtim. Noriu, kad žmonės, kurie siekia gerovės, eitų kartu. Ir aš jiems galiu padėti. Taigi, jeigu tu manai, kad kažkuri sritis, o galbūt visos 3, yra tai, ko tu ieškai, kas galėtų tau padėti siekiant savosios gerovės, susisiek su manim, arba tiesiog palik savo kontaktą po šio video ir aš susisieksiu, paskambinsiu tau, parašysiu ir mes aptarsime, kokius žingsnius mes žengsime toliau, kaip aš galėsiu tau padėti, ką reikia daryti. O šiam kartui, atsisveikindamas, linkiu gyvenimo gerovės ir sakau, iki pasimatymo. Nuoširdžiai, Vaidas.